Sveiki visi Delfi televizijos žiūrovai ir Delfi portalo skaitytojai. Šiandien čia Delfi studijoje aš turiu išskirtinę galimybę pakalbinti žmogų, kuris savo asmeniniu, savo gyvenimo pavyzdžių įkvėpė milijonus žmonių visame pasaulyje. Tai ko gero pats žinomiausias motivatorius pasaulyje, Nikas Vujičičius. Sveiki, Nikai. Hi, thank you so much for your welcome. Ačiū, kad čia atvykote. Nikas čia atvyko į konferenciją Moters vizija, apie kurią šiek tiek papasakosim vėliau. Nikai, tai jau antras kartas Lietuvoje, buvote prieš tai 2016 metais ir aš pamenu, kad tada sakėte, kad antrą kartą į Lietuvą atvyksite su visa šeima. Vis tik taip nepavyko padaryti. So this is your second time in Lithuania. The first time was in 2016, and you promised that you were gonna bring your family with you together, and you didn't. So what happened? Did I promise? I'm so sorry that I promised. Definitely was a hope. Sorry they're not here today. Viskas gerai ir iš tikrųjų 7 metai praėjo nuo pirmo apsilankimo pasaulyje, Lietuvoje, na visur daug kas pasikeitė. Apie tai mes dar turėsim laiko pasikalbėti, bet daug kas pasikeitė ir jūsų gyvenime, šeimos gyvenime. Tai šiek tiek apie save, savo asmenį gyvenimą papasakokit, kas per 7 metus pasikeitė. Could you tell us a little bit more about yourself and what changed in your life during those 7 years? Because so many things changed in the world and in your life too. A lot has changed in my life. I lost my father in 2017 and that was difficult. Visų pirma, numirė mano tėtis 17 metais ir tai buvo labai skaudi naujiena. We moved from California to Texas and we have 4 children and so that's quite busy. Mes persikraustėm iš Kalifornijos į Teksaso valstiją ir aš turiu 4 vaikus, tai esu labai užimtas. And obviously my career in speaking went to nothing for about 2.5 years with COVID, and I think we've all experienced anxiety and depression on some levels. Ir aišku, kai prasidėjo COVID-as, pandemija, aš nustojau kalbėti viešai, kaip ir dauguma mano kolegų, ir mes dauguma patyrėme didelį nerimą ar nežinojimą, kas mūsų laukia ateityje. I too went through depression myself. Aš pats jaučiausi labai depresyviai. And I went to counseling in February of 2021. Ir pats ieškojau profesionalios pagalbos prieš 2 metus. And so I want everyone to know that we all have ups and downs. Taigi noriu, kad visi žinotumėt, kad visiems normalu jaustis negerai kartais But there is gyvenime. hope. Bet yra viltis. And that's why we're back. Ir todėl aš čia. We want to inspire everyone. Noriu įkvėpti kitus. Ačiū iš tikrųjų už tai, kad dalėte savo pavyzdžių. Noriu prieiti prie jūsų šeimos. Jūs turit nuostabią šeimą, labai sveikinu su tuo šeimos pagausėjimu, nuostabiai gražią žmoną ir atrodytų vis tik, kad ir kaip gražiai tos šeimos atrodo, nagi visur yra kažkokių problemų, konfliktų ir panašiai, tai kaip jūs juos sprendžiat, ar savo įgūdžius, kuriuos įgavote per 20 motyvavimo metų, taikote ir su savo vaikais, su savo žmona, ar paprasta tai daryti? You have a beautiful family, a wonderful wife, beautiful kids. I know that not everything seems as it is really within the families. Do you happen to use your own tools that you talk to other people about within your family, with your kids and with your wife and with yourself? Absolutely. And I know the value of understanding my role as not just a husband and a father, but a friend to my wife, my best friend, and a friend to my children as well. Taip, aš naudojuosi visais įrankiais pats savo namuose ir man atrodo labai svarbu būti ne tik vyru ir tėčiu, bet taip pat draugu savo žmonai ir savo vaikams. I tell people all the time that it's so important to have your priorities correct and do what you love to do. Aš sakau visiems, kad svarbiausia žinoti, kas mums yra svarbiausia, kokie yra mūsų prioritetai ir daryti tai, ką mes mėgstame. And I love being at home and I love being with them, and this time with my family is so precious. They're 10 years old and younger. Dievinu būti namuose su vaikais, su savo šeima. Tas laikas man yra labai brangus, vaikų amžius skirtingas, mums visiems labai kartu smagu. I see my children though learning a lot, not because of daddy giving them a lesson, but actually learning from witnessing what daddy does, they do as well. Ir mano vaikai daugiausiai mokosi ne todėl, kad aš jiems pamokslauju nuo ryto iki vakaro kaip gyventi, bet todėl, kad jie mato, kaip aš pats darau. My oldest son, he has his own business. Mano vyriausias sūnus turi savo verslą. He's 10 years old. Koks He's 10 years old. Jam 10 metų vyriausiam sūnui. Koks tai biznis? What business is that? Jewelry. He actually sells jewelry. Jisai pardavinėja papuošalus. And so he knows the wholesale business and selling to anyone who's at
daddy's events as well. Žino, kaip pagaminti, kaip parduoti tėčio renginiuose. And he made now $2,000 Uždirbo $2,000, all on his own, pats vienas, and he gave away half of the money. ir pusę atidavė. And so his heart for the poor and those who have less, I didn't tell him to make sure you give money to the poor. He sees daddy and mommy generous, he becomes generous. Jis taip ir išmoko dalintis, matydamas, kad mes su mama nuolat dalinamės tuo, ką turime, ir jisai pats pusę pelno atidavė. Tai patarimas tėvam, kurie augina vaikus, ko gero, na, gali sakyti, ką tik nori, bet jeigu nerodai savo pavyzdžio, na, nieko ir nebus. So for parents who are listening, it's not enough to tell kids to do stuff. You have to be the model. 100%, whether that's showing that you're a forgiving person or you're a patient person, these are virtues that you can tell someone to be patient, but showing patience in the home and respect and honor is more than any lesson someone can tell someone. Tai yra tikra tiesa, mes galim sakyti vaikams būti kantriems arba dosniems, jeigu mes patys taip negyvename, tai neprigis, vaikai elgsis visi taip, kaip mato, kaip mes elgiamės. For example, I take my wife out weekly on a date, and the kids know that mommy and daddy go on a date without the children. We sometimes do trips without the kids, and that's because we need to continue to nurture our friendship and nurture our marriage. And that's when you know it's priority and you make time for it. Mes kartą į savaitę su žmona einam kartu, pabūti, pavakarieniauti, taip pat kartu keliaujame tik be vaikų. Ir kadangi vaikai mato mūsų tokius santykius, jie žino, kad labai svarbu išlikti draugais ir skirti laiko tik poros santykiams. Gerai girdėti, iš tikrųjų labai romantiška. Nueikime prie to, kas įvyko per keletą pastarųjų metų pasaulyje, ar ne? Jūs pats sakote, kad per pandemiją susidūrėte ar po pandemijos su savo emociniais išgyvenimais, su savo psichologinė sveikata, netgi depresija. Prie to mes dar prieisime. Vis tik, kai mes matome, kas vyksta, kai tokie dideli pasaulio iššūkiai, štai šiuo metu vyksta karas Ukrainoje, kaip įgauti tos vilties, apie kurią jūs kalbate, tokiu atveju, kai kažkas nuo mūsų jau nebepriklauso? Karas, geopolitinė situacija, ekonominė krizė ir panašiai. Yeah. Kur čia ieškoti? I think it's really important to take one You day understood Lithuania, I guess. Ja, bilingual. It is important to, first of all, take one day at a time, because all of that is very overwhelming. Reikia susikoncentruoti po mažą žingsniuką ir po truputėlį, nes jeigu imsime visumą, tai gali būti per daug. In perspective, for instance, the pandemic, it's not the first global crisis that the world has seen. Pandemija nebuvo pati pirma globalinė problema, su kuria mes susidūrėme. And unfortunately, it's probably not the last. Ir tikriausiai ne paskutinė. And so when you understand that resistance, when you go through resistance in your life, it builds up resilience. Reikia suprasti, kad kai einame per sudėtingas situacijas gyvenime, mes auginame savo atsparumą. And I'm not the speaker to go around the world and say, oh, things are going to get better, things are going to get better. What if they don't get better? Aš nekeliauju po pasaulį ir nesakau savo kalbose, kad viskas bus gerai, o kas jeigu nebus gerai ir jeigu nesusitvarkys. So I try and help people reframe their challenges from obstacles into an opportunity to build up endurance. To see different opportunities open up, because in every crisis there are opportunities as well. Aš stengiuosi pakeisti požiūrį ir padėti pamatyti, kad kiekvienoje krizėje gali būti galimybė ir kiekviena kliūtis gali būti taip pat proga atsispirti ir pradėti kažką naujo. War is horrible. Karas yra baisu. Hunger is horrible. Alkis yra baisu. Slavery is horrible. Vergystė yra baisu. This world is horrible. Pasaulis yra baisus. But there are some of us who can, when we can, be a light for someone else. Bet kai kurie iš mūsų vis tiek gali būti gyvi su kitais žmonėmis. I really believe that we can make the world a better place together. Ir galim kartu padaryti pasaulį geresniu. We can pray. Galim melstis. We can hold each other's hands. Galim laikyti vienas kitą už rankos. We know that wars come and go. Žinom, kad karai ateina ir išeina. And we're praying that the war in Ukraine stops. Ir mes meldžiamės už tai, kad karas Ukrainoje We're baigtųsi. praying for all the refugees that are displaced. Dėl visų žmonės, kurie turėjo išvykti iš Ukrainos. But I'm also praying for America. Bet taip pat aš meldžiuosi ir už Ameriką. America is very unhealthy, Amerikoje taip pat daug problemų. very unhealthy. Daug sveikatos problemų. We, as a Western society, have lost our basics.
Mes, kaip vakarų visuomenė, praradom savo pagrindą. the values of family, Šeimos vertybės, values of life. gyvenimo vertybės. And we are trying to do what we can around the world, but I just want you to know America is very unhealthy right now. Pasaulis turi daug problemų, bet Amerika taip pat turi daug emocinės sveikatos problemų. We have a different war Mes turim kitą karą ten that you don't vykstantį, know about. apie kurį jūs tikriausiai nieko nežinote. And so we all need each other. Taigi mums visiems reikia vieniems kitų. But we all together understand one thing and agree Bet kartu mes galim visi sutikti dėl vieno dalyko, that every single life is valuable kad kiekvienas gyvenimas yra vertingas and that everyone can have hope. ir kiekvienas gali turėti viltį. So I wanted to come back to Lithuania. This might be my last time to Lithuania. Aš norėjau grįžti į Lietuvą ir čia galbūt bus paskutinis mano And kartas that's Lietuvoje. why you got to come tomorrow. Ir todėl visi rytoj turite ateiti ir paklausyti, I'm retiring off the road basically. nes aš tikriausiai išeinu į pensiją. I'll still go to countries and preach and talk about my faith in some nations, Tikriausiai vis tiek truputėlį keliausiu ir kalbėsiu, but I'm wanting to do documentaries bet noriu dabar kurti dokumentinius filmus, to change the hearts and the minds of people. kad pakeiš žmonių požiūrį į daugelį dalykų. I'm only one speaker Aš tik vienas iš pranešėjų and I have a story, ir turiu istoriją, kurią galiu but papasakoti. you have a story. Bet kiekvienas mes turim We all istoriją. have a story. Kiekvienas iš mūsų. Every nation has a story. Kiekviena tauta turi savo istoriją. And I want to share those stories through documentaries. Ir aš noriu dokumentiniuose filmuose dalintis tomis I want to istorijomis. stay at home, Likti namuose but produce many inspiring pieces. ir sukurti daug įkvepiančių istorijų. And I'm so thankful to be back. Ir aš labai dėkingas galėdamas čia būti su And jumis. I'm sorry for all the pain that you've gone through, Ir man labai gaila dėl to skausmo, kurį Your jūs šiuo metu loss. išgyvenate, dėl praradimų, your fear, baimių, your depression. depresijos. We all go through times of trouble. Mes visi patiriame sudėtingų laikų. And I am so thankful for Darius. Aš esu dėkingas, kad Darius, He's a good friend of mine. mano geras draugas, And we have a vision mes kartu turim bendrą viziją. to continue to inspire Lithuania even without me coming back physically. Ir toliau įkvėpti Lietuvos gyventojus, net jeigu aš čia daugiau ir nebetvažiuosiu. I love this country. Man labai patinka šita I'll never šalis. forget Aš ją that myliu. last speech that we had. Ir niekada nepamiršiu to pokalbio, kurį mes turėjom. It was electric. Tai buvo pilna elektros. Everyone was passionate. Kiekvienas buvo And sužavėtas everyone was inspired. ir įkvėptas. And so I'm glad to be back. Taigi aš labai patenkintas, kad grįžau. And I know it's difficult, Ir žinau, kad sunku. but you're still here. Bet tu vis dar čia, mes vis dar čia. Don't give up. Nepasiduokim. Take one day at a time. Vieną dieną po kitos. Noriu dar šiek tiek prieiti prie to, ką jūs pasakėte, kad išgyvenote ir depresiją, kas atrodytų, kai žmogus, kuris eina ir kalba ir tiek pats yra išgyvenęs toks stiprus, kaip jisai susiduria su depresija. Kas jums padėjo ją įveikti ir ką patartumėte tiem, kas dabar turi tikrai sunkių emocinių išgyvenimų ir galbūt depresiją? How to get out of depression? Yeah, and Practical steps? we wouldn't expect you to have depression because we have all those tools and you Yeah. are so strong and resilient. How did that happen? Yeah, good question. I had a very difficult 3 years in a row. Buvo labai sunkus 3 metai iš eilės. In 2019, 19. I had a grenade at my house. Kažkas susprogdino granatą mano namuose. I also had a lawsuit against me. Kažkas kreipėsi į teismą I prieš had mane. a spying drone above my house. Virš namų skraidžio dronas ir filmavo. I got kicked out of my bank. Bankas mane išmetė. We went through a lot. Daug išgyvenau tais metais. And when you go through so much, Ir kai tiek daug išgyveni, you don't understand that the disconnect between the head and the heart sometimes is very dangerous. sunku suprasti, kad kai protas ir širdis atsiskiria, tai tampa labai pavojinga. What was interesting to me was the pressure that I had in my life at that time. Tiek daug buvo spaudimo ir įtampos mano gyvenime. It unearthed some things of memories that have happened to me over the last 20 years. Kad tai mane pažadino tiek daug dalykų, kurie buvo atsitikę mano gyvenime per paskutinius 20 metų. Which I was so surprised Aš buvau toks nustebęs, because I'm strong nes aš stiprus. and I
inspire others. Ir aš kitus įkvepiu. And I felt like I'm strong, but when you still think and you hurt, I realized I still have wounds. Bet aš supratau, kad net jeigu aš ir stiprus, aš vis tiek turiu daug sužeistų vietų manyje. And the pressures of those years brought me to a counselor, and I talked about the 9 people who made me feel betrayed. Ir ta visa įtampa ir mane ir atvedė į psichoterapeuto kabinetą, kur kalbėjomės apie tai, kas sunku, ir apie tuos 9 žmonės, kurie mane išdavė. And you know, my parents were born in Serbia. Žinot, kad mano tėvai buvo gimę Serbijoje. And so in our culture, we don't really talk about our emotions. Ir mūsų kultūroje mes nekalbam apie emocijas ir jausmus. We never get counseling, Niekada neinam pas psichologus. right? And so I realized that I needed to connect my heart and my mind again. Ir aš supratau, kad atėjo laikas suvienyti širdį su tai, kas vyksta galvoje. And it was powerful. Tai buvo labai galinga. The counselor says, "Tell me what happened." Manęs paklausė, tai kas atsitiko? I tell him. Aš papasakojau. He said, "So how did it make you feel?" Jis sako, kaip tu jautėsi? I told him, Aš jam pasakiau. and he was crying. Ir jis verkė. You know it's bad when the counselor cries. Įsivaizduot, kaip blogai, kaip psichoterapeutas verkia. And it was amazing. As we were able to converse, my wounds turned into battle scars. Ir kuo daugiau mes kalbėjom, tuo daugiau mano žaizdos pavirto tarsi mūšio lauko paveikslėliais. We are emotional human beings with human feelings. Mes visi turim jausmus ir emocijas. We can try forget the past. Mes galim bandyti pamiršti praeitį, You'll never forget the bet past. niekada nepamiršime. And so sometimes we have to heal from the past to move forward. Todėl mes turime išgyti nuo praeities, kad galėtumėm gyventi savo ateitį. Some of us live today in the past, Kai kurie iš mūsų vis dar gyvena praeitimi, and some of us live today only in the future. kai kurie gyvenam tik ateitimi, To be real and present today, kad galėtumėm gyventi dabartimi which is being alive, ir būti gyvais, which is seizing every moment and every day that you live. naudotis kiekvieną progą ir kiekvieną dieną. When things are going good, all you think about is the future. Kai viskas gerai, galvom apie ateitį. And so whatever that is for people, Kad ir kas tai bebūtų, I want us to come back to the basics aš noriu, kad mes grįžtume prie pačios esmės. of what happiness is. Kas atsitinka, tas ir yra. Faith, Pasitikėjimas, family, tikėjimas, šeima, friends. draugai. Then we talk about finance, Tada kalbam apie pinigus, fitness, apie sportą and fun. ir kaip smagu. These are the areas of my life. Čia turėtų būti pagrindiniai gyvenimo elementai. The elements of my life that make me feel fulfilled. Mano gyvenimo elementai, kurių dėka aš jaučiuosi visiškai pasitenkinęs. And so I want people to know that I'm not Superman, Tai aš noriu, kad žmonės žinotų, kad aš nesu supermenas and we all go through those valleys. ir mes visi einam per į skirtingus išgyvenimus. Kalbant apie tą smagumą, kuris gal ir paskutiniai eilėje buvo, bet jo gyvenime jūsų, man atrodo, tikrai yra ir aš girdžiu jūsų kalbas, jos yra daug humoro, daug juoko. Tas juokas, humoras svarbus jūsų gyvenime. Talking about fun, all your speeches are about fun. You use jokes, you Yes. fun, Yes. you're always smiling. Yes. How is that important in your life? Yeah. The fun element. I think fun is definitely keeping me young. I was just boating with my children and we're going fishing just yesterday. Juoko ir džiaugsmo dėka aš išlieku jaunas. Su savo vaikais mes buvom iškeliavę žuvauti. And you have to do something different if you want something different. Ir jeigu norim kitokio rezultato, turim daryti kažką kitaip. And so life can get very draining. Gyvenimas gali būti varginantis, And so putting in fun and humor is important. todėl svarbu išlaikyti humoro jausmą. I try and make my wife laugh or chuckle or smile at least once or twice a day. Aš stengiuosi prajuokinti savo žmoną bent kartą ar du į dieną. I do fun things with the kids sometimes, Su just juokais randomly. mes juokaujam ir kvailiojam. And I think it's up to us. It's amazing what humor can do in marriage, Humoras gali išgelbėti santuoką, in workplace, darbe gali padėti, in friendships. draugystėje. It changes the atmosphere. Tai pakeičia visą atmosferą aplink mus. You know, sometimes some stadiums that I go into, it feels heavy. Kartais aš einu į stadioną kalbėti ir jaučiu, kokia sunkia atmosfera ten. And I think humor is a wonderful way to take control of the atmosphere.
Ir humoras yra nuostabus būdas susilieti su atmosfera ir su žmonėmis, Not kurie be ten so atėjo. serious. Kad nebūtum visi tokie rimti. Rytoj, ar bus rytoj to humoro ir galbūt tai paskutinis kartas gyvai jūs pamatyti lietuviam, bet Kaune bus pasimatymas su jumis, konferencijoje Moters vizija. Pakvieskite ją tuos, kurie galbūt dar nežino ir ką tenais žmonės išgirs, kokią žinutę išeis. Tomorrow, that might be the last time where people could see you in Lithuania. Could you tell people what that would be about fun too, maybe, and invite people to come and see you? You know, I really want to challenge you to dream bigger. I have talked about that before, but I really want to go into layers of what makes us happy. Aš norėčiau, kad kiekvienas pagalvotumėm, kas mus daro laimingus ir kad išdrįstumėm svajoti daugiau. How do you go to impossible to possible? Kaip mes nuo neįmanomo keliaunam į įmanomą? How do we change our wounds into battle scars? Kaip mes savo žaizdas išgydome? How do we get out of depression? Kaip išsikeliame iš depresijos? And that's some practical things we're going to be sharing, but we're going to have a lot of fun as always. Rytoj aš pasidalinsiu labai konkrečiais įrankiais, bet aišku bus smagu kaip ir visą laiką. And whether you're a teenager or older, you're going to love it. Nesvarbu, ar jūs paauglys, ar vyresnio amžiaus žmogus, visiems bus labai smagu. So make sure you come. Taigi ateikit rytoj. Ačiū Jums. Thank you. Čia buvo Nikas Vujičičius ir Niką Vujičičių jūs galite pamatyti rytoj gyvai Kaune konferencijoje Moters vizija, daugiau informacijos motersvizija.lt. Ačiū Jums, kad buvote kartu ir gero vakaro.